Sveiki, draugai. Na ką, pagaliau ilgai lauktas plukių paruošimo žiemai ir padalinimo filmukas. Kaip matot, gyvenimas daro savo ir čionais yra mano plukių lysvė, kuri yra visiškai nesutvarkyta, tai pabandysim šiandien kažką padaryti. Kažkur čia turi būti plukės. Štai čia matot plukės šakniagumbį. Jis atrodo labai gerai, yra tikrai kietas, nesupuvęs, nuostabus. Tai va, ką aš darau, tai pašalinu visas šakneles. Kaip matote, čia yra viršūnė, iš kurios augo lapai ir žiedai. O čia yra va toks jau šiais metais paaugęs gumbelis. Jisai buvo kažkur iki pusės. Dabar jau jis užaugino va tokį apačioj pilvelį. Bet va šito aš negaliu niekaip padalinti, nes turėtų būti atskirai. Kažkoks šone ataugėlė. Tai va, tai bandysiu parodyti, kur pasidalina. Na va, kaip tik radau tokį, kur galiu parodyti, kaip aš jį padalinsiu. Čia šitie mažiukai matot, kad buvo kaip vienas stiebas, o čia jau buvo daug stiebelių, va, iš čia. Tai va, tai šitą galima padalinti ir tiesiog atlaužti tuos galiukus. Vienas turim. Tiesiog yra tokie kaip susiaurėjimai tarp jų ir per tą vietą ir laužiam. Nu, atlūžo. Šitas yra šiek tiek, matome, papuvęs viduje, tai jau vieno šito nenaudosiu, bet kiti yra tikrai vat kieti, gražus. Ir va šitas apdžius, ta vieta uždžius laužimo. Ir turi va geras vietas, iš kurių jau išleis šaknis kitais metais iš va čia. O iš čia leis, lapus ir stiepus. Tai va, tai turim realiai iš to vieno didelio gabaliuko, turim teoriškai 3 ir tą vieną numečiau, tai 4 naujus šitos. Na štai, čia dar vienas geras pavyzdys. Turime va tokią didelę šaknį ir ją galima padalinti. Tai kaip padalinti, tai svarbu atrasti augimo vietą lapų, kur jie auga. Tai būtų čia, dabar nebesimato, nes nebėra tų stiebų, nes jie nudžiuvo ir nukrito. Tai va, bet va čia yra augimo vieta, va čia yra augimo vieta. Va dar čia viršui, va čia ir čia dar viena. Tai realiai galima palikti tas vietas, nes čia kakleliai gaunasi tokie labai silpni šonuose ir jie atsilaužia labai lengvai. Tai va, žiūrim taip. Ir atlūžo. Ir čia yra jau naujas šitas šakniagumbis, kurį galima kitais metais pasodinti. Toliau čia dar turim augimo vietą. Nu, čia bus dar vienas. Čia tų nulaužimų nebijokit, jie uždžiūsta ir nieko nebelieka iš jų. Nu, aš čia dar, čia turim. Čia kažkas biški kur papuvo, tai ir taip nusilaužė. Tai, o šito jau niekaip nepadalinsiu, nes jis tiesiog yra per didelis ir tada jau bus labai didelė žaizda. Tai va, gavom 3 gumbelius. Na va, dar vienas labai geras pavyzdys. Va čia matom, yra 2 nauji augimo taškai. Vienas senas, kitas naujas.
Va čia matot, yra naujas. Na va, čia geriau matosi. Čia yra naujas augimo taškas, iš kurio augo nauji lapai. Čia yra va čia senasis, va šitoj vietoj. Čia. Tai realiai yra dabar 2 augimo taškai lapų ir stiebų, kuriuos galima atskirti. Tai va šitoj vietoj čia būtų galima tiesiog atpjauti ar atkirpti ar atlaužti ir būtų šitas gabaliukas ir šitas senasis gabaliukas. Tai va, galim pabandyti. Op, net tas nulūžo. Na va, kaip atrodo, čia atlaužiau, čia senasis, čia auga, čia apačioj šaknis. Tai va, taip neblogai paaugęs. Tai va, o čia, kur užaugo tas naujas gabaliukas, tai va čia bus lapai, o iš apačios eis šaknis. Čia, kadangi dabar gavos tokia didelė žaizda, tai vis tiek pabandysim, nes vis tiek yra va 2 tokie pilveliai, kurie tikrai gali išleisti šaknis. Ir aišku, vėl tas gumbelis kitais metais auga. Tai va, tai gavosi iš vieno šito 2. Taigi, taip atrodo nukasti plukių šakniagumbiai. Vienas ypač masyvus, oi, koks gražus. Tai va, tai paliksiu kokį savaitį šiltnamyje, kad viskas sudžiūtų. Ir sausai laikysiu per žiemą papiriniam maišelyje. Tai va, tai tik noriu priminti, kad nesu profesionali gėlių augintoja, mano visi patarimai remiasi tik mano pačios mėgėjiška patirtim. Tai tikiuosi, kad kažką naudingo sužinojot, jeigu panaudosit savo praktikoje, tai tikrai labai smagu bus. Ir tada sodinsim kitais metais vėl.